su naujaisiais 2024 metais, mėlyjei. Na ką, šiandien vėl pradėsim galvoti, kaip sportuosim, sveikai maitinsimės, susitvarkysim miego režimą ir pasieksim visus savo tikslus. Aš to jums nuoširdžiai ir linkiu. Bet tai, ką išgirsi dabar, gali šiek tiek sugriauti šiuos planus arba pasukti juos visai kitą linkmę. Netflixas dabar ne tik atitrauks mūsų dėmesį serialais ir filmais, bet ir žaidimais. Kas galbūt praeitais metais jau girdėjot, Netflix šiuo metu galite rasti net 86 žaidimus. Įskaitant gruodžio 14 dieną pasirodžiusi Grand Theft Auto Trilogy The Definitive Edition, kuris buvo tikra bomba mobiliųjų žaidimų pasaulyje. Tai vyko dėl Netflix stebinančio sprendimo suvienyti Take-Two Interactive ir Rockstar Games. Tad jau šiandien galite žaisti GTA 3, GTA Vice City ir GTA San Andreas savo telefone. Taip pat jie patys sukūrė keletą žaidimų, kaip pavyzdžiui Oxenfree 2, Lost Signals ir Netflix Stories, Love is Blind. Man iš karto Donato atveda tą dainą Love is Blind. Akivaizdžiai pasitvirtinus šiai naujoviai ir didėjant jos populiarumui, Netflix nestabdo ir paskelbė, kad per šiuos metus ketina išleisti dar apie 90 naujų žaidimų. Tai apims Cozy Grove, Camp Spirit, Fashionverse, Game Dev Tycoon, Sonic Mania Plus ir Rebel Moon. Be to, buvo paskelbtas populiarus Pietų Korėjos serialo Squid Game žaidimas, kuriame vartotojai galės rungtis su kitais tokiuose pačiuose žaidimuose, kaip matėme populiaraus serialo serijose. Kitame straipsnėje taip pat buvo minima, kad jie pasamdė buvusi EA vadovą ir ateityje planuoja bendradarbiauti su Ubisoft bei išleisti Assassin's Creed, Tomb Raider ir Monument Valley mobiliasias versijas. Visi Netflix žaidimai yra pasiekiami per jūsų Android ir Apple telefoną arba planšetę su veikiančiu interneto ryšiu. Taip pat, jei turit jau aktyvę Netflix prenumeratą, prisijungę su savo Netflix paskyrą, žaidimus galite žaisti visiškai nemokamai, be jokių reklamų ir papildomų mokesčių. Juos galima atsisiųsti ir Google Play bei App Store. Žodžiu, Netflix Games yra labai rimti konkurentai kitiems mobilių žaidimų kūrėjams. Ne tik dėl vis didėjančio žaidimų pasiūlos, bet ir lengvo prieinamumo. Nežinau, ar pastebėjot, bet praeitą savaitę mes pirmą kartą turbūt per visus epizodus nešnekėjom apie naują Xbox kontrolerį, bet šią jau negalim praleisti. Taigi, mūsų populiariausias segmentas – Xbox Controller of the Week. Pats geriausias Victrix PlayStation kontroleris, bent jau taip teigia Digital Trends, dabar turės ir Xbox belaidžio pultelio versiją. Victrix Pro BFG modeliai išsiskiria iš kitų dėl savo galimybės keisti kontrolerio detalės. Ką turiu omeny? Tai, kad dabar galima joystickus paversti mygtukais. Kaip? Tiek kairėje, tiek dešinėje esančios stačiakampės plokštelės gali apsisukti 180 laipsnių kampu ir joystickai gali būti vienas šalia kito arba toliau, arba vienas žemiau, kitas aukščiau. Yra net papildomas mygtukų modulis su 6 skirtingais veidukais, kuris idealiai tiks populiariausiams koviniams žaidimams, kaip Mortal Kombat 1 arba Street Fighter 6. Victrix taip pat planuoja išleisti specialią kontroleriui skirtą Xbox programėlę. Su ja žaidėjai galės atnaujinti programinę įrangą, konfigūruoti mygtukus ir iš naujo perkalibruoti analoginius valdiklius. Pakuotėje taip pat rasite keičiamus galinius mygtukus, papildomus joystickus ir USB-C laidą. Jis puikiai suderinamas su Xbox Series X ir S, Xbox One bei asmeniniais kompiuteriais. Xbox Pro BFG belaidis valdiklis bus išleistas šį mėnesį ir bus 2 spalvų. Įspūdingos juodos bei violetinės arba baltos. Jo kaina iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti didelė, apie 160 €. Tačiau lyginant su tuo, ką gaunate ne tik už gražų dizainą, gal ir netai baisu. Turbūt jau girdėjot, kad The Day Before kūrėjai Fantastic nebuvo tokie fantastiški ir patrolino visus, kurie pirko jų žaidimą. O buvom taip užsihypinę dėl kvapą gniaužiančių vaizdų YouTube ir teaserių, kurie priminė The Division 2. Laukiam nuo 2021. Tačiau vis didėjanti nežinomybė apie žaidimą, didėjantis laukimo tarpas ir vis dar nežinojimas, kaip jis galutinai atrodys, privedė prie to, kad The Day Before žaidimas, kadaise žadėjęs fantastišką zombių šaudymo patirtį, buvo atšauktas ir pašalintas iš Steam platformos. Galima sakyti akimirksniu. Kaip jums negėda? Žinoma, tam turėjo įtakos ir daug neigiamų žaidėjų komentarų, po kurių Fantastic staiga ištrynė visą savo turinį iš YouTube kanalo ir pašalino visus ankstesnius anonsus apie The Day Before. Atrodo, bandydami paslėpti akivaizdžius neatitikimus tarp to, kas buvo reklamuojama ir to, ką žaidėjai galiausiai gavo. Kūrėjai Twitter platformoje paskelbė ilgą pareiškimą, sakydami, kad žaidimas žlugo finansiškai kabutėse ir jie turėjo nutraukti jo paleidimą. Po pašalinimo
įkalinimo Steam platformoje vis dar lieka neaišku, ar to prašė patys kūrėjai, ar Valve patys ėmėsi veiksmų. Tie, kas buvo jį nusipirkę, patyrė visišką šoką ir jiems po truputį sugrąžina pinigus už žaidimo įsigijimą. The Day Before turėjo būti panašus į The Last of Us, Fallout ir Project Zomboid, tačiau patyrė visišką fiasko dėl tinkamai nepasiekiamų serverių, žaidime esančių begalės klaidų ir normaliai neveikiančių detalių. Užuot buvęs atviro pasaulio išgyvenimo MMO, kaip teigia Steam aprašymas, The Day Before buvo labiau extraction shooteris, primenantis Escape from Tarkov, tik su keliais įmestais zombiais. Tačiau kiti žaidimų kūrėjai nesnaudė ir pažvelgė į šį įvykį iš kitos pusės, kaip galimybę pasinaudoti gerbėjų liūdesiu ir nusivylimu. Gruodžio mėnesį, kaip pleistrą ant žaizdos, jie Steam vartotojams pasiūlė išskirtinį The Day After išgyvenimo rinkinį su didžiulė 33% nuolaida. Jame buvo DayZ ir Icarus žaidimai tik už 50 €. In Your Face The Day Before, kuris taip ir neišvydo dienos šviesos. Tuo pačiu savo nesėkmę nusitemdamas ir visą Fantastic įmonę į bankrotą, bei pateko į Steam visų laikų 10 prasčiausių vartotojų išbandytų žaidimų sąrašą. Kai kurie iš šios situacijos pasimokė, kad kartais neverta mokėti pinigų už išankstinę žaidimo prieigą, kurio oficialiai kelia įtarimą, o kiti iš to dar ir užsidirba. Tęsiant prieš 2 savaitės pristatyto naujo dirbtinio intelekto temą, visiems puikiai žinomas Elonas Muskas prabilo apie Grok'ą, naujausios kartos dirbtinio intelekto modelį iškart po to, kai nusipirko X, anksčiau vadinta Twitter. Man tai jo pavadinimas skamba kaip koks žaidimuose esantis bosas, kurį reikia nugalėti paskutiniam lygiui. Pasirodo, kad jis reiškia suprasti intuityviai arba per empatiją užmegzti ryšį ir buvo pirmą kartą panaudotas Roberto Heinleino mokslinės fantastikos rašytojo. Aš manau, nereikėtų stebėti keistais pavadinimais iš Elono Musko pažvelgusi tai, kaip jis pavadino savo vaikus. But that's just me. Ir kas įdomiausia, kad Grok'as turėtų būti sukurtas pagal 1979 metų Douglaso Adamso satyrinį romaną Keliautojo autostopų po galaktiką vadovas. Grok'as laisvai gali konkuruoti su OpenAI, GPT-4 modeliais, Google Bard ir daugeliu kitų viešai prieinamų dirbtinio intelekto modelių. Didžiausias skirtumas, kurį jis turi, lyginant su kitais, kad jam yra uždėta mažiau filtrų. Tai yra, jis gali protauti, maištauti, juokauti ir atsakinėti į aštresnius klausimus. Pagrindinis jo privalumas yra tas, kad jis pateikia tiesioginius duomenis iš X realiu laiku ir mokosi iš žmonių žinučių. Kol tuo tarpu kiti kalbų modeliai naudoja tik Google ar Bing jau esamą informaciją, kad atsakytų jūsų klausimą. Tai ateityje gali tapti problema, jei Grok'as perims nefiltruojamo X turinio šališkumą ir problemas. Nes pripažinkim, X nėra pats tiksliausias informacijos šaltinis planetoje. Kas šiek tiek kelia nerimą, nes jis pats kalbėjo apie tai, kad dirbtinis intelektas gali kelti egzistencinį pavojų žmonijai, jei jis netyčia taps antižmogiškas ir tada po kelių dienų paleido šį dirbtinį intelektą. Bet kokiu atveju Grok'ą išbandyti gali ne kiekvienas. Turite būti ekskliuzyvinis X Premium vartotojas ir gyventi Amerikoje. Pirmą sąlygą galima išpildyti užsiregistravus į laukiančiųjų eilę, nes norinčių išbandyti šį prototipą yra begalė, o antrą faktorių dėl gyvenamosios vietos galit apeiti naudodami VPN. Nors Muskas pasiūlė, kad artimiausioje ateityje naudojamasis Grok išliks išskirtinė Premium Plus X prenumeratorių privilegija, belieka tik tikėtis, kad jis taps viešai prieinama, kai bus baigta beta versija. O dabar aktualios naujienos kompiuterių rinkėjams. Skamba taip, lyg eini miškais ir renki kompiuterius kaip uogas. MSI į rinką grąžina senos vaizdo plokštės dizainą su visiškai naujomis specifikacijomis. Dar prieš daugiau nei 10 metį, 2011 metais, jie pristatė GeForce GTX 500 Ti 1 GB Cyclone 2 vidutinės klasės vaizdo plokštę tik už 180 €. Ji turėjo vieną didelį ventiliatorių ir jį supantį cikloną, kuris iš tikrųjų veikia puikiai ir visos funkcijos tobulai atitiko jos dizainą. Pristatom GeForce RTX CamSham Cyclone 8 GB OC su neįprastai dideliu išoriniu ventiliatoriumi, kuris primena vėjo jėgaines. Tačiau lyginant su kitomis vaizdo plokštėmis, ji ganėtinai kompaktiška, tik 16 cm ilgio ir 12 cm pločio. Pavyzdžiui, nuo mūsų praeitame video minėtos MSI GeForce RTX CamSham Aero ITX, vienos mažiausių vaizdo plokščių pasaulyje, skiriasi tik 1 cm per plotį. Dar vienas argumentas, kodėl dydis nėra svarbu. Dėl to RTX CamSham Cyclone puikiai tilps
daugelį mažų kompiuterių ir papildys juos savo išskirtiniu dizainu. Naujasis Cyclone modelis pateikiamas su 2 lizdų jungtimis. Jame taip pat yra 2490 MHz dažnis, kurį galima padidinti net iki 2505 MHz naudojant MSI programinę įrangą. Vaizdo plokštė turi galingą 100 mm ventiliatorių su aušinimo moduliu pavadinimu Ciklonas, kuris stumia šilumą visomis kryptimis, tarsi viesulas. Dėl to savo kompiuterio dėžėje nepamirškite užtikrinti gero airflow, kad ji neuždustų. Deja, bet jos kol kas yra prieinamos tik Taivane ir Azijoje. Laukime, kada jos pasieks ir pasaulinę rinką. Tiek naujienų šią savaitę. Labai ačiū, kad žiūrėjot naujametinį mūsų epizodą. Linkiu visiems labai gražių, labai ramių, darbingų metų. Susitiksim kitą savaitę. Nepamirškit subscribinti mūsų kanalą, palaikinti šio video, jeigu norit matyti daugiau. Visos nuorodos į mūsų socialinės medijas ir Discordo serverį bus apačioje aprašyme kartu su visais informacijos šaltiniais. Ir iki kito karto. Ate!